κύριε Σεκέρη, με να θέσει να μιλήσει με αδύσκολο μάιν. Διά, αν δεν μου φορώ παλίγο, απλήσω το παρκέο μάνα σάμε φρύγω σκέντρο. Εγώ ατσέν. Μετά δικής μάμπαν και ο δεκτασιόν, δεν μετά δικής. Μετά ο τότε ακόμα πραδίσει σάρμα ουγέ. Ωραία, μπαϊσό, μπαϊσό. Bet aš jau esu čia paėjęs daug per 3 dienas. Nu, per 2 gal sakyti, nors per šitą dar nieko nesu padaręs. Tai vat. Čia. Teisim savo matyti. Не знаю, на чьи пори. Мам, кашка маленький. Хангри, хангри. Хангри. Всем подъем. Баба я. Не урик мне. Ламба, софа, зимба. Не урик, да. Гарай, гарай. Ну, блин, да. Арсенган. Арсенган. Gerai, visą savo organinę. Tai čia yra labai pavarys. Mūsų atsėjimai. Nu ir šitas prastai nebuvo. Tai varys neskevinčiam su borom. Borom. Kiek. Varys melt. Iš kart prieš aliutų varylį. Ай, а что было понятно, нужно. Сколько раз? Не закинь. Ничего нет. А, и нас сейчас упадываем. Да. Поверить, не поверить. Не потерян голос. Ай. Помешал.
microscope. Mirar la maestra que es. A ver. Ver los que escapa todo el mundo. A ver. Да, это альтру. Да, это альтру. Да, подаминить вас можно. Но манча на воду курил. Ну, подари все по всем. Ну, я все понял. Nu știu porul, mi-a sărție ce să de bine. Așa îmi dă bă pământul. Rătie. Ce gărie rătie în nou. De tot în așa rătie. Rătie era în rătie. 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 Reikia dar filtrą. Dar ką? Atleisti formą. Man dar reiks langus parabarikaduot lemą. Name jau buvo, žinot, apsibarikadavęs čia biškis, bet jis taip priėmė. Kitų prieva galvoja. O čia kas yra jo partija, jis tik alkamas, o tas Andrius laikas liko verininkas. O, blamba, ne, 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 ne. Да, варить не скавенджер, скавенджер. Сейчас, как я. Или правильно. Где твоя пайка? Взял бы если проще сама. Йо. Ne, turiu aš kaip visada. Einam per pilnį filtrą. Man keturis dabar sudės ir čia vienas nesimtų. Glemba, šį turi nuvaryti neguoti man. Pavarks jį. I'm hungry. Ką čia? Gerai. Kitais automačkai visus keturis pripildė. Automačkai visus keturis. Išpilnų fondinį palaikyti. Na, būtų labai gerai šiek tiek. Nereikėtų man spaudomis pamiršti dagalį. Sproginėje čia dar kažkur. Ir mes sveikim, va ta. Buvo pavargęs. Ne, nebuvo pavargęs. Pasirodė. Visi labai gerai laikomis kol kas. Tad man reiks. Šitas sarga. Va šitam reiks pasaugoti. Нет, не знаю, куда именно. Да и ниже. Давай я ниже. О, блин. Вам дам чекашка бери. Сеть побери, ты купи мне, посмотри, только.
daugiau visų galėčiau paimti, bet nežinau, ar gali. Va. Man visame greik šito, šito. Elektros tie visi. Vienas iš problemų. Ką čia paimti? Man cukraus nereikia, aš pirkti jau. Problemas, bet nežinau, ar čia žmonės. Atrodo, pirmas žingsnis nieko nėra, bet yra kur paslėpti, turėtų kažkas būti. O, dajom! Manau, kad tai suvėliau pasimt. Jau viršulį. Galim pro ten atvykti. Bet labai gerai. Pasižiūrėti, kas ten yra. O ne, ne. O gerai, kad čia antras viršulis. Buvo kažkas ten. Čia pilna duos. Vaip, sako šituo. Atrodo, kad čia bėga kažkas. Daug viršų galima. Žlipsiu na viršų pato. Pato. Net nežinau, ar jis viršų. Na, mūsų inventorius bus absoliučiai pilnas. Na, tam taip. Ir sveiki, jūs grįžtam namo. Varena. Perfect. Kas čia saugoja dabar? Kaip saugoja? Ne, varys nebūs. Ai, pala. Aš atnešiu vandendų, jeigu sumožinu. Man. Man atrodo įvariu negodė, tam pavyzdžiui. Kas ten yra įdomu? Tai kaip čia vis, aš nesuprantu vis. Gerai, mes tada jam duosim to pablečių. Greičiau pasveiksis čia mums. Namien, man atrodo, pakankamai šilta, kad nesusirkė. Nu, gerai, malkų turėsime.
Blemba, dabar vienas saugomas. Jo. Man atrodo, serga ginčia, mes atiduosim. Maistį. Man tik įdomu, kaip kavą pagaminti, man atrodo, reikia kokį aparatą elektrinį. Tada būčiau nepavargęs ir galėčiau su skevendžeriu porą metų nuvaryti. Net. Varyt nėra. Ir mes vėl varysim skevendžeriu. Viena. Supermarket. Vainindžiu. Nu jo, varysim mes čia. Varysim. Ne. Supraus man reikia. Duris prieš daugštį. Reikia čia. Kas ten žmogus? Aš nematau žmogus. Čia žmogus? O buvai. Ten nenaisim, ten žandausim iš kokią. Eilė. Ir vat. Atrodo, jis nepavojingas turėtų būti. Nors bendrai gal aš turiu jau prisirinkę šiuo daug, aš ne vieną turiu. Gerai, bėgam ir anksčiai. Ir ko gero čia baigsim epizodą. Vėlą. Nuvaikinkit, komentuokit, dalinkit, prenumeruokit. Siūlykit žaidimus ir laukit kitų žaidimų arba kažkokių kitokių dalykų. Ir jau bus. Viso gero.